Sveika Lietuva, turbūt taip reikėtų sakyti. Ir šitą istoriją prasideda ne šiandien, ne vakar ir ne prieš metus. Kad šitą istoriją pradėtų, turbūt reikėtų grįžti į mūsų mylimus 2019 metus. Jokio COVID-o, nuotaika gera, kelias rieda, dviratis rieda, aš sėdžiu dviračio, mėgausi kelionę, sukau ne 1000 savo kilometrų dviračiu. Prieš tai plaukiau baidare, paskui plaukiau baidare, kopiau ugnikalniais ir buvo dar daug visko. Bet 2019 metais, būtent šitame momente, šitą dieną, kai niekas dar nieko neįtarė, aš pradėjau lošti dėl vizos. Nelošti gal, negražu žodis, bet tiesiog bandžiau laimėti vizą. Vizą, kuri vadinasi Work and Travel, su kuria tu gali ir keliauti, ir dirbti pusę metų. Nu va, kol susimontavau video, kol įsikėliau į YouTube'ą ir sutemo visiška tamsa. Ir 2019 metais aš ją laimėjau. Moment. Nusipirkau net žemėlapį. Ir aš laimėjau vizą į New Zealand. Kažkam tai paslaptis, kažkam ne. Asmeniškai tai beveik niekas nežinojo. Vos keli žmonės iš mano aplinkos. Kai kam tai surprizas, kai kam tai visiškas surprizas, kai kam tai nenuostaba ir to ir tikėjusi. Tai aš Naująją Zelandiją pradėjau planuotis 19 metais ir dar net šitą visą projektą užvadinau Zelandijos zigzagas. Tad parodysiu kodėl. Viskas ėjusi tobulai, laimėjau vizą. 19 metai, jie eina į pabaigą. Kelionė mano Skandinavijos, kur aš jau susukau ne 1000 km ir užbaigiau su 13 000 731 km irgi pasibaigė ir viskas atrodė sklandžiai, klostos ir dėliojosi ir tada bum, COVID-as. Viskas užsidaro, valstybės užsidaro, gatvės užsidaro, žmonės užsidaro, visi locked. Ir kada ta žalia šviesa ateis, neaišku. Tada Europa po truputį lengvėja, Zelandija stipriai užsidaro ir nieko neįsileidžia. Tada atėjo Dunojaus etapas ir tada mano mintis buvo po Dunojaus vykdyti būtent Zelandijos kelionę dviračiu. Bet Zelandija stipriai laikėsi ir ilgai laikėsi, užsidariusi, visą laiką ten buvo raudona, su griežčiausiam taisyklėm. Kartais viduj būdavo ok, bet iš išorės nieko neįsileisdavo. Ir supratau, kad vietoj Zelandijos turėsiu keliauti kažkur kitur. Ar tai Čilė, ar tai Indonezija, ar tai kažkas kitas, bet Zelandija atkrenta. Ir dėl ko tai buvo toksai biški skaudus irgi smūgis, nes viza galioja tik tais metus laiko. Kai tu laimi vizą, tu per metus laiko nuo laimėjimo turi atvykti į Zelandiją, tada viza aktyvuojasi ir tada tu pusę metų, jei neklystu pusę metų, tu būni tenais ir gali dirbti ir keliauti, daryti ką nori. Ir tie metai prabėgo su COVID-u. Ir tada atėjo tas laikotarpis, kai aš jau visiškai palaidau tą vizą ir tiesiog nepalaidau projekto. Projektas nebuvo palaidotas, aš žinau, kad ten keliausiu, tik tais gal kitokiais būdais, kitokiam vizom ar kažkas kito bus. Ir visai netikėtai prieš Atlantą, man atrodo, gal truputį dar anksčiau gavau žinutę, taip pat vėl iš Zelandijos governmento, kad sveikiname, jūsų vizai yra pratesima dėl COVID-o ir vėl jūs galite per metus laiko atvykti čianais, ar iki kažkokio laikotarpio atvykti ir jūsų viza pradės aktyvaciją ir galėsite būti Zelandijoje. Bet aš tada paskaičiavau, Atlantas jau planuojamas ir dėliojamas.
Dabar atskris, kad vis aktyvuotųsi ir po Atlanto nebus laiko visiškai. Gal aš skrisiu ne pusę metų, gal 12 mėnesių. Bet aš taip susižiūrėjau, kad aš nespėjau padaryti kelionės to, kokią aš noriu numatyti Zelandijoje per tą laikotarpį. Nes Atlantas daug surys laiko, daug pasiruošimo surys laiko ir vėl nuplaukė šitą vizą. Tada man bičiulis sako, tu nesijaudink, kuris ten pat gyvena, mano geras draugas Paulius. Ir sako, tu atkeliausi su turistinė viza ir tada galėsime tau ją dar pratesti. Ir džentelmenai, taip, aš keliauju kitais metais į Zelandiją. Kad parodyt, kodėl Zelandijos zigzagas vadinamas, tuo viskas bus aišku. Nes susidėliojau velnionišką maršrutėlį per šiaurinę ir per pietinę salas. Ir visas kelionės maršrutas susidaro iš daugiau negu 8000 km per kalnus, lygumas ir ledynus ir kitus gražius reikalus. Tai nėra ilgiausia mano kelionė, bet tai bus ilgesnė kelionė už Atlantą. Nes dabartinis mano planas yra skristi į Ameriką vieną mėnesį, daugiau mažiau. Aš sausio antroje pusėje, iškart po filmo premjeros. Dėl filmo vėliau papasakosiu. Skrendu į Ameriką, tai ten bus toks kaip ir turas, po keletą valstijų, parodyti filmą Irklais per Atlantą lietuvių bendruomenėm ir iš ten grįžtų vasario gale. Po vasario galo aš viską greit susipakuoju ir tada skrendu, manau, kovo pradžioje tiesiai į Zelandiją. Tai mano startas prasidės kovą ir pasibaigs maždaug liepos gale, gal net ir rugpjūtį. Nes noriu tikrai pasibūti ten, padaryti įdomią ir rimtą kelionę. Ir čia bus ir keltai, ir dviračiai, ir haikai, ir ugnikalniai, ir ledynai, ir daug įdomių vietų, kur taip pat smeigsiu ir mūsų trispalvę. Kaip Čilės kelionėje aš smeigiau 4 vėliavas, jei neklystu, į skirtingus ugnikalnius su jūsų vardais. Ten žmonių vardai atsirado tie, kurie tiesiog padarė nesvarbu per bet kokią platformų pavedimą, ar tai PayPal'as, ar tai Revolutas, ar tiesiog internetinis bankas, tiesiog visi, kurie prisidėjo eigoje tos kelionės, aš jūsų vardų surašiau ant trispalvių. Čia šita tradicija, jinai išlieka. Aš norėčiau smeigti į 3 lokacijas Zelandijoje. Manau, tai būtų šiaurinis taškas prie Three Spirit. Tada į Taranakio ugnikalnį noriu įsmeigti, nes velnioniškai gražus reikalas, gražus ugnikalnis ir įspūdingas vaizdas. Ir didžiausias, bei tuo pačiu ir pavojingiausias ugnikalnis Kuko, arba dar kitaip vadinamas Oraki kalno. Jisai yra 3.7.17, neklysto aukščio ir čia reikalinga ir įranga, ir gidai, ir tu vienas jau, jeigu labai didelės patirties neturi, nelabai ir užkops, nes pats startas eina per ledynus. O kur ledynai visą laiką yra pavojus įkristi tarpeklius, į tarpus ir tavo gyvenimas pasibaigė. Tai dar dėl Kuko kalno įsiaiškinsiu, ar galima jį kopti su gidais tuo sezonu, kai aš tenais būsiu. Tenais bus jau, sakykime, žiemos pradžia. Bet vis tiek, bendrai ir abiejose salose bus pakankamai šilta, tai vis tiek visur daugiau mažiau keliausiu su pliusu. Bet dar dėl Kuko kalno reikės pasitirauti, ar gidai ves ir ar tenais eina šiuo laikotarpiu. Jei ne, tada bandysiu kitos lokacijos ieškot, kur galėčiau taip įspūdingai įsmeigti Lietuvos trispalvę. Tai šitas taškas taip pat yra įtrauktas į mano kelionę ir visokie pasiplaukimai, haikai ir taip pat net ir vietomis kruizai, ne tai kad gal kruizai, o valdelės ir gal ir baidarės, delfinų, banginių stebėjimai. Tiesiog
tam tikri taškai, kur važiuodamas dviračiu galėsiu atvažiuoti, kažkur nusikelti į salą, apžiūrėti aktyviausią Zelandijos ugnikalnį kaip White Island. Ir čia turbūt net neleisi įsilaipinti. Ir toliau tiesiog grįžtų į kelią ir toliau minu dviračiu. Tai viso maršrutas gaunasi apie 8000 km ir apie 5 geri mėnesiai viso šito darbo. Dviratukas paruoštas mano nuo Indonezijos. Viskas beveik ready, daiktai irgi visi sukrauti. Daiktus jau turbūt kokius 95% esu viską susikrovęs. Ir beveik viskas suruošta. Elektronika, įranga, saulės pakrovimai ir visa kita. Tai kitame arba dar, žodžiu, ateityje padarysiu vlogą, ką aš viską deduosiu ant savo dviračio, į savo dviratį. Ir jo, gal tik tais dar reikės truputį balnelį pasireguliuoti. Stipinu, špykiu dar papildomai nusipirkti. Visa kita šiaip viską turiu. Viskas paruošta. Ir dviratis paruoštas. Dėl ko aš taip ankstyjau susiurašiau šitą kelionę, kai dar tik tais kelionės startas yra kova. Priežastis paprasta. Aš išskrendu sausio antroji pusė į Ameriką. Ir tik tais vasario gale grįšiu į Lietuvą. Ir iš karto kovos. Ir aš jau nebeturėsiu laiko nei užsakinėti kažkokių prekių, nei keisti savo daiktų, nei kažko laukti siuntų. Jau viskas turi būti suruošta dėžėse ir dviratį aš taip pat skraidinuosi iš čia, iš Vilniaus, turbūt tiesiai į Zelandiją. Bilietų dar nepirkau, nes sakė, po naujų metų būna jie pigesni. Tai noriu dabar iš karto viską susiruošti, susidėti, kad jau prieš Ameriką viskas būtų ready. Ir aš tik grįžtu, padarom paskutinę vakarienę su tėvais, su seneliais, ir aš ready to go. Aišku, šitam visam reikalui geresnis etapas būtų iškeliaut čia dabar, šito laikotarpiu. Laukti atsigruodį sausis, tobuli mėnesiai, tenais iš jūsų šilta, gal net per karštą, sakyčiau. Bet dabar turiu pasibaigti filmą ir dar statybos, ir aš kol keliausiu Zelandijoje, aš komunikuosiu su savo komanda, kuri dirbs prie Boathouse'o. Tai Boathouse'as bus statomas dar tuo metu, kol aš jau pradėsiu savo, kai jau pradėsiu savo kelionę. Tai visos statybos turbūt pasibaigs tik tais pavasarį, vasaros pradžioje. O kai grįšiu iš kelionės, grįšiu atgal šiandien į Kauną, tada jau Boathouse'o bus galima įsileisti į Kauno marės. Ir dabar turbūt tokie keli esminiai klausimai, gal kur jums yra. Ar bus vlogai, ar bus filmas, ar koks tai bus kontentas rodomas iš čianais. Jo, bus rodomas, bus rodomi vlogai, daily vlogai, kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą, nežinau kaip traktuot, ir filmavimas kiekvieną dieną. Tai kaip buvo Čilėje, tai kaip buvo Dunojuje, tai kaip buvo Indonezijoje, tai kaip buvo Skandinavijoje. Kaip visose šitose kelionėse aš kasdieną filmavau, kasdieną montavau, kasdieną rodžiau jums, kaip man sekasi, tiek per YouTube, tiek per Instagramą. Ir dalinausi savo emocijom, savo prakaitų, savo krauju, savo džiaugsmu, tai taip pat ir bus čianais. Tai labai laukiu kasdieną filmuoti, nes aš jau to pasilgau, kasdieną būt nuotykį, kasdieną palapinėje miegas, kasdieną vėl ant dviračio, kažkas naujo, nauji žmonės, pamatyti maorių kultūrą, pamatyti zelandiečių kultūrą ir gamtą, nes Zelandijoje, dėl ko jinai yra populiari, dėl savo unikalios gamtos, ten yra ne vienas filmas nufilmuotas, toksai kaip Žiedų valdovas. Ir visa tai atsispindės, manau, mano vlogose, tik tais gal iš mano keliautojo perspektyvos, iš mano judančios kameros, nes visą laiką, kai sėdė dviračio, neišeina stabiliai filmuot kaip Hollywood'e, bet mano emocija persiduoda tikra. Tai, manau, laukia velniškai įdomi kelionė, spalvota kelionė. Čia turbūt reikėtų sujungti Skandinaviją su Čile, kur yra, sakau, visko. Vandenynas, ledynai, ugnikalniai, gamta ir viskas viename telpa šitose dviejose pagrindinėse Zelandijos salose. Tai ir dar plus dviratis, tai pure content. Laukia įdomi kelionė, laukia daug turinio. Tai tikiuosi jums patiks, man tai tikrai manau patiks ir aš tau senai planuojusi. Planuojusi seniau negu Atlantą. Aš Atlantą pradėjau 20 metais planuoti.
O Zelandiją pradėjau 19 metais planuoti. Bet va kartais prireikė ne vienerių metų, kol projektas gimsta, realizuojasi ir dabar jau pagaliau dėliojasi visi taškai ant i. Tai manau ateityje visai netolimoje parodysiu savo visus daiktus, ką aš deduosi dviratį, ant dviračio, kokią įrangą naudosiu ir toliau apie projektą galėsim paskui pašnekėti. Galite klausimus užduoti čianais, tada pasistengsiu kitame vloge juos daugiau mažiau atsakyti. Ir jo, kelionės tęsiasi, nuotykiai tęsiasi, tai nepasiduokit ir sumatysime kitam vloge. Čiau!